Sveiki, esu treneris Tomas ir šiandien bus 12 minučių kardio treniruotė. Dirbsime 45 sekundės, 15 sekundžių ilsėsimės aktyvaus poilsio. Pirmas pratimas bus slidininkas, nugara šiek tiek sulenkta, dešinė koja už kairės kojos, priešinga ranka ir darau šuoliuką į kitą pusę. Iš čia kvėpuoju, visą laiką pilvo presas įtemptas, ko jūs tikrai nenorite padaryti, tai per žemai susilenkti. Pratimą darau 45 sekundės, jeigu per sunku, pristatinėjau. Pasižiūriu, dar liko 10 sekundžių, pagreitinu. Aktyvus poilsis 15 sekundžių, galiu šiek tiek pasivaikščioti vietoje. Antras pratimas bus keliai aukštyn, keliu kelį ne mažiau 90 laipsnių, įsitempia šlaunis, nusileidžiu žemyn. Keliu priešingą koją, lygiai tas pats judesys. Ir pagreitinu. Jeigu per lengva, keliu kelius kuo aukščiau. Per sunku, sulėtinu keliu. Pasižiūriu, dar laiko liko, vėl pagreitinu kelius. Visą laiką pilvo presas įtemptas, keliu kelius ne mažiau 90 laipsnių. Ir bus poilsis 15 sekundžių aktyvaus poilsio. Pasilsėję. Trečias pratimas bus šokdynė, atsistosiu ant pirštų galų ir visą laiką alkūnės prispaustos, labai mažus judesius darysiu riešais. Šokinėju visą laiką ant pėdų galų 45 sekundės. Jeigu per lengva, galiu šokinėti ant vienos kojos po 2 šuoliukus. Visą laiką pilvo presas įtemptas, žiūriu tiesiai. Po 45 sekundžių, 15 sekundžių poilsis. Pasiilsiu, galiu vietoje, galiu pristatinėti žingsnius. Ketvirtas pratimas bus įtūpstai. Atsistoju tiesiai, lenkiu koją atgal, kol susilenkia priekinė koja 90 laipsnių, tarp šlaunų ir blauzdos irgi 90 laipsnių. Kampas, nugara visą laiką tiesiai. Ta patį kartoju su kairė koja. Jeigu per lengva, žirklės principu darau šuoliukus. Keičiu kojas, šoku visą laiką į viršų, atsistyrinėju nuo priekinės kojas. Nugara visą laiką tiesiai. Jeigu per sunku, grįžtu, pristatinėju. Dirbu 45 sekundės, 15 sekundžių ilsiuosi. Norint kuo geresnių rezultatų kardio, reikia visą laiką nepamiršti laikyti pilvo presą įtemptą ir šitas pratimų serijas daryti 1-3 kartus per savaitę ir jūsų tikrai svoris nukris. Sėkmės. Impuls. Sveikas įprotis.